Tai šiandien norėtume pristatyti, tiesa jau trečias leidimas, bet man atrodo tai labai vertinga knyga, tai už tai Viktoro Franklio, vienos psichiatro ir neurologo sielogyda. O ta proga, kaip tik aš norėjau pakalbėti apie Franklį su jo daug seniau jį žinojusi, dar prieš atsirandant šitom knygom, profesorių Rimantą Kočiūną. Ir gal truputį apie pačią tą situaciją, kaip atsirado šitą knygą, aš atsimenu, kaip susieškojau jūs ir puoliu pagalbos universitete. Žodžiu, nes ten buvo, tai buvo mano, ne šita knyga, pati pirmoji Franklio knyga, Vis vien sakyti gyvenimui taip. Ir ten buvo, nutiko kazusas su leidykla, žodžiu, ta knyga buvo, žiauriai suredaguota. Ir aš taip pasakiau, kad ne, aš nesutinku su tokia redakcija, taip truputį pasišaipė. Ir tada puoliau ieškoti ginklo, kaip man apginti tą Franklį praktiškai, nes jis man buvo labai brangus. Aš tą knygą skaičiau kaip tik, Austrų biblioteka ką tik buvo atsidariusi, ir aš tą knygą skaičiau bibliotekoje, ir man pažįstamas pasiūlė ją versti. Ir aš be jokių žodžių taip iš karto sutikau, bet tai buvo pirma knyga. Ir paskui man tiesiog ašaros byra, ką iš jos padarė. Tai va, jūs prisimenat, kaip ten buvo? Gal nelabai prisimenu, kaip ten buvo, tokios tai dramatiškai pasakojant. aš atbėgau, susiradau, net pati neatsimenu, kur aš ten, universitete, susiradau kažką, klinikinės psichologijos, bet ką, kas galėtų tarti žodį. Ir paskambinau jums ir pasakiau, kad Franklį, ir girdžiu, aš esu Franklio gerbėjas, atneškit būtinai, ir aš atnešiau. Bet prieš tai aš tą atlikau redagavimo klaidų analizę, gaila, kad paskui išmečiau toks dokumentas, 12 lygių klaidos, kur paprasčiausia tai buvo 12 lygis, kur nušalusios uždėta nosinė, žodžiu, o ten, kur prasminės, arba kur visiškai iškraipyta mintis, arba kur, nes, vokiečių labai yra ta griežtai gais, dzėlė, jau seniai sustruktūruota, visur ten siela, kišo siela ir sielos, kas ten dar, paskui kažkokios keistos skarmalus keisti lupatom tarminių žodžių, tai aišku, čia labai gražu, bet aš tokio žodžio vieną vertus nežinojau. Antra vertus rašo vienos, taip sakant, intelektualas, tai jis aišku, kad, gal jis vieniškai rašo vienos, bet jis ne kažkokia tarme, kur niekas nežino. Tai va, žodžiu, ir ateinu su tuo pluoštu palyginimu. Tai va, tai jūs praktiškai ir buvot tas mano krikštatėvis vertimo. Kai pirmą kartą girdžiu tą istoriją su tokiom detalėm. tai aš buvau jauna, nedrasi ir atėjau ir galvoju, kas čia dabar bus, bet aš pasiryžus kautis. Franklio kelionė pas skaitytojus lietuviškai buvo nelengva, akivaizdu. Bet taip, tai jūs ten skambinot ir kažką griežto pasakėt, nes man direktorius skambina ir paskui, ateikit čia jum, ateikit, va, redaktorė sėdė, sakau, aš neturiu ką kalbėti su ta redaktorė. Iš tikrųjų, paskuigi labai buvo gražus pristatymas
Austrų bibliotekoje anos knygelės. Ir tada ten buvo kaip tik Vagos vyra daktorė ir jinai man po to iš karto pasiūlė versti Zigmundą Froidą. Tai jeigu ne tas skandalas, jeigu ne tos grumtynės, tai man, nu, vargu ar aš ten, aš padariau savo tai, ką labai norėjau ir toliau būčiau nuplaukusi ir viskas. Taip sakau, noriu. Nu tai va, ir praktiškai nuo tos čia, aš dabar dažnai pagalvoju, kad na vat jeigu ne tas, nu, pavadinsim, juodas mokytojas, nu, tai nebūtų toliau viso kito. Ir nebūtų šitos knygos. Nes šita man buvo praktiškai po tos pirmosios. Aš pradėjau versti šitą, bet niekam negalėjau jos įsiūlyti. Sakė, ta pati Vaga, sakė, nu, nesuprasaus tie, čia nelaikas Lietuvos skaitytojai. Tai aš pusę knygos turėdama padėjau ją, o po 10 metų man ją pasiūlė versti. Ta pati Vaga. Tai, žodžiu, tokia vat istorija. Nu, man atrodo, čia labai svarbi istorija, todėl kad tos knygos, pirmos knygos pasirodymas lietuviškai, nu, iš tikrųjų, didelis įvykis. Iki toliai šita knyga buvo išversta į gausybę kalbų, ji yra viena populiariausių knygų. Nu, mūsų žmonės neturėjo galimybės jos skaityti lietuviškai, tai kad ji pasirodė, tai buvo svarbu ir profesionalams, kas be ko. Na ir žmonėms, todėl kad ši knyga iš esmės, nu, nėra siaurai profesinė, ji yra, na, kaip ir visiems žmonėms apie gal patį universaliausią sunkumą, apie tai, kad kartais gyvenime pradeda stokuoti pagrindo kažkokio tai svarumo gyvenimo. Tada ir ateina klausimas, o tai dėl ko visa tai. Tai tos knygos pasirodymas, ačiū Jums, buvo ypatingai svarbus. Čia apie pirmąją tą. Apie pažindinimą su Frankliu lietuviškai, tai, mano galva, didžiulis dalykas. Nes dabar tai kiek jau ten 5-6 gal knygos yra, jau taip nemažai. Nu tai ačiū Jums, tai čia vat gelbėjot. Nu, tai čia to, žinot, epizodinis vaidmuo, vertėjo darbas šiuo atveju daug svarbesnis, todėl kad vertėjas pristato tą knygą skaitytojui, tai man atrodo, kad čia reikia prisiimti nuopelnus ramia širdimi. Ačiū. O jūs kažkaip su Frankliu buvote susitikę? Gal net per švelniai pasakyta, kad aš buvau jo gerbėjas. Nu, iš tikrųjų, aš jį laikau vienu iš savo tokių svarbiausių mokytojų psichoterapijoje. Na, mūsų profesijoje labai svarbu, iš ko mokaisi profesijos. Tai Franklis nebuvo tas, su kuriuo aš galėjau bendrauti nuolat, bet jo knyga, jo, beje, mano pirmoji knyga, kurią aš perskaičiau, tai buvo kaip tik vat štai ta, kurią jūs laikote, Sielogyda, anglų kalba, The Doctor and the Soul, buvo išversta. Tai iš tikrųjų man tai mano pirmuose žingsniuose profesijoje labai padėjo ir Franklis tapo labai svarbia figūra, tokia profesinė figūra man. Nu ir po šiai dienai jo reikšmingumas man nei kiek nesumažėjo, tai yra tokia kultinė figūra. Na, o žinoma, didelė laimė, kad man pavyko jį dar pamatyti gyvą, klausytis jo paskaitų, būti jo seminare. Tai, nu, reta laimė. O kada tai buvo? Nu, beveik milijonas metų atgal. Buvo 84 ar 5 metais, kai šiek tiek prasivėrė sienos, jis atvažiavo į Maskvą. Ten profesionalams iš visos tuometinės Sovietų Sąjungos, kai vedė užsienimus. Na, o dar po keltos metų man pavyko vienoje dalyvauti jo seminare. Jeigu paskaitos pirmos metu jis buvo, na, sakyčiau, neįtikėtinai gyvas, jam tuo metu buvo, tai buvo 85 metai, jam buvo 80 metų, jis penktais gimęs. Tai 80 metų žmogus jis buvo ypatingai gyvas, sakyčiau, kaip savo teorijos įsikūnymas,
kad prasmės jausmas iš tikrųjų yra gyvybės, gyvybiškumo šaltinis. Jis puikiai juokavo, pas jį nuostabus humoro jausmas, jis šokinėjo nuo kėdės, bėgiojo prie lentos, jis mėgsta schemas, ten suti schemas piešė. Kaip man patiko jo schemas. Jo piešė ir braižė. Tai yra, nu, tokiame amžiai ne kiekvienas toks gyvas. Dar po kelių metų, žinoma, jūs tada sėdėjo ant kėdės, ant scenos. Tai yra, gal buvo jau šiek tiek daugiau pavargęs, bet vis tiek savo mintimi buvo labai gyvas. Taip kad du kartus man teko jo klausytis, tai didžiulis dalykas, turėti tokį gyvą įspūdį jo energijos. Tai ir alpinizmo iki pat turbūt gyvenimo pabaigos. Nu, tikėtina žmogus šiuo atžvilgiu ir lėktuvą pilotavo, ir alpinizmo užsiiminėjo. Skraidė iki vėlyvų metų po pasaulį, skaitė paskaitas. Man atrodo, dar kur iki 80 metų jis nuolat skaitė paskaitas Jungtinėse valstijose. Ten buvo logoterapijos profesorius Kalifornijoje, atrodo, Berklio universitete. Tai jis nuolat ten skraidė ir skaitė paskaitas. Tai yra, nu, jo toks profesinis veiklumas, aktyvumas, nu, išliko labai ilgai. Nu, tai galim truputį pakalbėti apie jo gal teorijas, nu ne teorijas, bet ir praktiką tuo pačiu. Man labai, kai sakau, kad schemos labai patinka, tai net ne tik schemos, o jo sugebėjimas pateikti tokias analogijas, kad tos tarsi teorijos, kur gali ten labai sudėtingai, jos staiga kaip ant delno. Tai pavyzdžiui, man tas jo dimensinė ontologija vadinamoji, nubraižo brėžinukus, padaro projekcijas ir iš to, vat, tai ten grinai analoginis, ten viskas, aišku, daug sudėtingiau, bet esmę pasako. Nu, taip, jis tomis schemomis mėgino perduoti tą savo žmogaus sampratą, tokią daugį dimensinę. Žmogaus samprata. Tai, ką dabar vadiname tokia egzistencinė žmogaus samprata, kuri kalba apie žmogų kaip apie kūno sielos ir dvasios vienį, ne kaip kažką atskiro, apie tokią nuolatinę dinamiką, sąveiką šitų trijų matmenų. Na, Franklio teorija yra labai praktiška. Tiesą sakant, Franklis jokių tokių praktinių metodų į psichoterapiją neatnešė, išskyrus tos du tokius, kurie žinomi kaip paradoksinės intencijos ir direfleksijos pavadinimais. Jie tokie universalūs metodai ir kitos mokyklos turi panašius metodus. Bet iš esmės galima skaityti Franklį, jis lyg ir tiesiogiai nieko nesiūlo, nesako, kaip su kokiais klientais ar pacientais dirbti, ar ką daryti, kaip reaguoti ar panašiai. Nu, kita vertus, man atrodo, jo įtaka yra daug gilesnė praktikai, todėl kad tai, apie ką rašo Franklis, ir šitoje knygoje taip pat jis rašo apie terapijos filosofiją. Kalbėdamas apie žmogaus sampratą, apie žmogaus problemas, apie žmogaus problemų sampratą. Ir man atrodo, šita filosofija jo yra labai praktiška. Tai yra, kai aš pirmą kartą perskaičiau šitą knygą su dideliu vargu angliškai, anglų kalbos nelabai žinodamas tuo metu, tai šiek tiek buvau apstulbęs ar nustebęs, kad, nu, tik aš ją skaičiau dėl to, kad žinočiau, ką veikti su savo pacientais, su kuriais man buvo sunku tuo metu dirbau ligoninėj. Bet lyg ir niekas man nepasakė apie tai. Bet kažkaip po kurio laiko pajutau, kad aš jaučiuosi visai kitaip, tą knygą perskaitęs. Tai yra, visai kitaip galiu būti su tais žmonėmis, kurie kenčia. Ir tai kažkas manyje šiek tiek pasisuko. Tai yra mano požiūrėje, mano matyme, mano laikysenoje, būnant su tais žmonėm. Ir man atrodo, kad tai nepalyginamai svarbiau nei kokie nors techniniai dalykai ir techniniai metodai. Nu, taip. O dar tiesa, šitos originalo atsiradimo, dar ta istorija labai
labai tokia irgi įspūdinga, kaip jis prarado tą rankraštį, kad iš tos... Jūs kalbate apie pirmą knygą. Ne, apie sielogydą praktiškai jisai, ne pirmą, jisai į koncentracijos stovyklą, mhm. Vienintelis daiktas, kurį pasiėmė, buvo tas sielogydos rankraštis, jis ten paslėpęs, įsinešė ir va ta istorija labai įdomi. Mat gal yra visokių versijų tos istorijos. Ja. Aš šiek tiek kitokią versiją nugirdėjau. Tiesą sakant, nežinau, kuri versija gal yra teisinga. Girdėjau, kad rankraštį knygos, na, kai jie areštavo, tai rankraštį knygos konfiskavo. Bet vienas iš dalykų, kurie buvo svarbus jam tuo metu, kai buvo lageryje, tai buvo išlaikyti tą knygą. Tai yra, na, knyga toliau egzistavo jo viduje. Ir jis nuolat ant kažkokių skiautelių vis mėgino kažkaip atgaminti ir tokiu būdu, na, išlaikyti kažkaip atmintyje tą knygą, kad vėliau, vat, ką reiškia tikėjimas, kad tas vėliau gali būti, kad vėliau galbūt jis tą knygą galėtų atkurti. Tai vat, mano versija tokia. tai konfiskavo, aš tiesiog dar persiskaičiau prie žodžių jo prisiminimų jau grinai knygą. Tai jisai rašo, kad jisai konfiskavo iš jo tik atvykus iš Aušvicą. Tada, vat, kai nurengė, perengė ir knygą atėmė. O paskui jisai ją atkūrė, tai iš vis, kai visi ten sirgo šiltinė ir jisai sirgo ir ten klėdėsėjo aplinkui ir viską. O jisai vat, tada susikaupė per 16 parų jisai naktimis atkūrė tą, užstenografavo, tai matyt, ne ištisai tekstą, o ten pagrindinės struktūras, pagrindinės mintis, žodžiu, per 16 parų ten ant kažkokių jos skiautelių, pieštuką kažkas jam padovanojo jau iš tų kitų kalinių, žodžiu, ir parsinešė paskui labai greitai, grįžęs jau į vieną, labai jisai greitai atkūrė. Tai praktiškai tas vat noras, čia irgi kaip iliustracija, kai turi tikslą, galų gale ten jisai pasakoja ir toj pirmojoje knygelėje, kad eina ir įsivaizduoja jau ten, nu, kad jisai skaito paskaitą universitete apie tai, ką dabar išgyvena, žodžiu. Toks vat atsitraukimas nuo tos situacijos ir tikslas kažko. Ir kad va, tas orientacija į tikslą, nu, į prasmę jau, sakykim, tiesiai, nes logoterapija, jisai, čia logo verčiasi, nu, daug tų reikšmių turi, bet va, jo viena iš reikšmių prasmė ir ta orientacija į prasmę, jisai ją savo buvimu, savo išgyvenimu jau parodė pats tiesiog. Na taip, tai jo, logos turi daug reikšmių ir tarp tų reikšmių yra ir prasmė, ir dvasia. Taip. Čia vienu metu atspindi ir vieną, ir kitą, ir tą dvasios matmens svarbą. Na tai taip, žinoma, va, tai ką jis, kaip jis tą knygą mėgino išlaikyti tokiomis nežmoniškomis sąlygomis, nu, tai labai gerai atspindi tai, ką jis mėgsta cituoti, tą Nyčės išryškimą, kad jeigu yra dėl ko, tai gali įveikti bet kokį kaip. Tai ta prasme, prasme iš šaltinių gali būti bet kas. Na, jis rašė, kad lageryje tie, kurie turėjo dėl ko, nesvarbu dėl ko. Na, jie turėjo žymiai daugiau šansų išlikti nei tie, kurie, nu, kaip ir prarado bet kokius orientyrus, bet kokią perspektyvą savo gyvenimui. Man dar, dabar vat, aš prieš kelias dienas truputį puoliau skaityti, prisimindama, kas ten, ir vėl man kažkaip labai surezonavo, kad jis, Franklis, pabrėžtinai skiria tą vis dėlto religinio žmogaus, religingo žmogaus ir nereligingo, kad logoterapija turi, kaip apskritai psichoterapija, turi
būti veiksminga nepriklausomai nuo šito, nuo religingumo arba ne. Nu, aš visiškai sutinku su šito, kad gera psichoterapija turi būti veiksminga nepriklausomai nuo žmogaus santykio su vienokia ir kitokia religija. Nu, bet Freudas tai sakytų, čia jau iš vis jau ir yra liga. Nu, tai Freudo santykius su religija žinomas, jis buvo labai kategoriškai ateistiškas šiuo atžvilgiu, nu, tai Franklis tokiu tikrai nebuvo. Kita vertus, Franklis kėlė tą klausimą apskritai, reiškia, tai yra, kuo skiriasi psichoterapija nuo tų tokių dvasinių paslaugų, kuriuos teikia na, bažnyčios atstovai, vienokios ar kitokios bažnyčios atstovai, dvasininkai. Na ir čia jis, man atrodo, buvo daugelį vietų jį cituoja apie tai, jis čia buvo gana aiškus, kad šitos dvi profesijos ar šitie du užsiėmimai yra labai skirtingi. Tai yra psichoterapija užsiima sielos gydymo, o dvasininkai užsiima sielos gelbėjimo. Ir tai yra tikrai du skirtingi labai dalykai. Tai yra sielos gydymas remiasi visada kažkokia teorija, nu, kaip taisyklė, kažkokia žmogaus samprata, ir logoterapija taip pat turi tą sampratą. Nu, sielos gelbėjimas remiasi kitais dalykais, nu, remiasi bažnyčios doktrina, remiasi pirmiausiai tikėjimu. Ir tai yra nu, labai svarbu atskirti tos dalykus, kad psichoterapeutai neužsiimtų ne savo darbu. Nu, bet jeigu jisai taip pat mini, kad jeigu, žinai, susitinki su tikinčiu, tu gali, jeigu pats tikintysis, gali jau imtis ir tu, taip sakant, kaip nenusižengsi. Susitikti su žmogum savo, taip sakant, jeigu jūs abudu sutarėte tuo klausimu. Mes galime kalbėtis apie bet ką susitikę su žmogum. Tiesiog psichoterapeutas neturi tokių galiojimų, kurios turi dvasininkas. Tai svarbu nesupainioti šitų galiojimų. O kalbėtis, tai žinoma, mes galime. Žinoma, gali būti terapeutas tikintis ar netikintis, jo klientas gali būti tikintis ar netikintis. Svarbu, kad kalbėti tiek, kiek mes abu galim susikalbėti. Tai yra, kad neįti į tą sferą, kurioje tu nu, jautiesi kaip ant ledo, slidus. Taip pat psichoterapeutui nereikėtų, sakysime, apsimesti, kad jis ten išmano religijos klausimus, jeigu taip iš tikrųjų nėra. Tai sąžiningiau būtų pasakyti, kad, na, kad šitoje sferoje jis nelabai čia kuo gali padėti. Na, jeigu terapeutas kažką žino apie tai, tai kodėlgi galima kalbėtis ir apie tikėjimo dalykus, manau, kad su klientais. Tiesą sakant, jeigu plačiau pažvelgus, ne vien per religinio tikėjimo prizmę, psichoterapijoje tikėjimas apskritai yra esminis momentas, esminis veiksnys. Tai yra, žmogui gali psichoterapija padėti, jeigu jis tiki, kad jį gali padėti. Psichoterapeuto požiūriu visiškai tas pats, tai yra, aš galiu padėti kitam žmogui, jeigu aš tikiu, kad aš galiu padėti, tai atrodo skamba kaip tautologija, bet iš tikrųjų tai taip ir yra, tai yra tas vidinis tikėjimas galėjimų, gebėjimų ir tikėjimas, kad tai gali kažką duoti, nu jis yra pagrindas to. Tai čia bet kokioje profesijoje turbūt. Taip, kad apie tikėjimą mes neišvengiamai kalbame. Visada. O kas jums iš Franklio teorijos ar praktikos ar kartu vis dėlto atrodo svarbiausia? Nu, čia labai sunku nebūti banaliam. Nu, pasakykite, pabūkite banalus. Sakant į šitą klausimą. Man atrodo tai, kad jis suteikia tokį svorį prasmės buvimui žmogaus gyvenime, tai yra svarbiausia. Ne tai, kad iki jo niekas apie prasmę nekalbėjo,
ar nematė jos reikšmingumo, bet Franklis, na, prasmiai suteikė tokį ypatingą svorį, jo požiūriu tai yra svarbiausia motyvuojanti jėga žmogaus gyvenime. Na, iš tikrųjų, gyvenimui reikalinga visada kryptis kažkokia tai. O krypties negali būti be tokio supratimo, vardan ko ir kas man svarbu, ir kas man svarbiausia, kažkokios hierarchijos tikslų. Visą tai duoda prasmė. Ir man regis, psichoterapijoje tai yra ypatingai svarbu, kaip ir gyvenime, žinoma, labai svarbu. Tai, kad jis taip suabsoliutino prasmės klausimą, man atrodo, tai yra didžiulis indėlis. Tai nereiškia, kad mes norėtų iki vakaro galvojame apie prasmę, ar turėtume tai daryti. Visiškai nebūtinai. Prasmės klausimas iškyla, kai pradedame justi, kad gyvenime kažkas vyksta ne taip, kad kažko nėra gyvenime, kad aš praradau orientyrus kažkokius gyvenime, praradau kryptį gyvenime, kad jaučiu tuštumą kažkokią tai, kad nejaučiu svarbumo tame, kuo užsiimu ar ką darau. Na tai va, tos situacijos, kada prasmės klausimas, atsakymas į prasmės klausimas tampa labai svarbus. Ir tada žmonės ieško ne tik per psichoterapiją atsakymų iš tos klausimus, tiesiog ieško savo gyvenime. Nu, psichoterapija kartais gali tame padėti. Taip kad Franklio indėlis čia yra ypatingai svarbus būtent tame. Na ir jis tą prasmės pačią sąvoką taip, ne šiaip, kad prasmė kažkokia kaip abstraktas, o kad gyvenimo signalai kaip ženklai, kur link, mokėti aiškintis tuos. Taip, jūs visada pabrėždavo, kad nėra prasmės gaišti laiką ties metaprasmėmis. Tai yra kelti klausimą apie gyvenimo prasmę apskritai, kas tai yra. Tas žinoma jo metafora labai graži apie palyginimą su šachmatais. Tai jis kalbėjo apie tai, kad ar galima atsakyti į klausimą, koks geriausias ėjimas šachmatais apskritai. Nu, absurdiškas klausimas. Bet jeigu mes matome ant lentos kažkokia žaidybinė situacija, tai atrasti, koks šitoje situacijoje geriausias būtų ėjimas, klausimas visiškai normalus. Tai su gyvenimu taip pat, nu, atsakyti klausimą apskritai, abstrakčiai neįmanoma. Dėl to tas klausimas visada yra konkretus. Tai yra, Franklis visada kalbėjo apie prasmės klausimo konkretumą. Tai yra apie tai, kad prasmė gali būti surandama visur, tame tarpe kažkokiuose kasdieniuose, paprastuose dalykuose. Tai yra visa tai, kam mes suteikiam svorį, kas mums teikia džiaugsmą, nu, tai rodo, kad mes kažkuo prasmingo užsiimame, kažką veikiame prasmingo. Tai kad prasmė yra ne filosofinė sąvoka Franklio teorijoje, tai yra labai konkretus gyvenimiškas fenomenas. Man taip šmižuoja horizonte, vis dėlto gal verta pakalbėti apie jo tą vertybių klasifikaciją. Ta trijų rūšių vertybės, kurios, iš kurių paradoksalu, bet viena tokia pati svarbiausia paaiškėja. Jo, jūs apie tas vertybių, ta, čia gal netgi, kažkuria prasme gal ir galima sakyti apie hierarchiją, apie tas trijopas vertybės. Kalbėjo jis tam kontekste, kad gyvenimas besąlygiškai prasmingas yra. Tai yra, gyvenime nėra situacijų, kurių mes negalėtume įprasminti. Ir taip yra todėl, kad gyvenime yra įmanoma realizuoti trijopo tipo vertybės. Jis kalbėjo pirmiausia apie vertybė susijusia su tuo, ką aš duodu pasauliui, ką aš galiu duoti pasauliui, tai kalbėjau apie darbo prasmę, apie užsiėmimo prasmę, tai yra atidavimo, kažko atidavimo prasmę. Kūrybinės. Nu, tai kūrybinės vertybės.
tai yra, nu, kas sakant, galbūt pagrindinis šaltinis daugumos žmonių yra būtent įprasminti gyvenimą per kūrybą. Pačia plačiausia prasme. Bet tai ne vienintelis šaltinis, tai yra daug prasmės mūsų gyvenime ateina per mūsų išgyvenimus. Tai yra, kaip mes išgyvename pasaulį. Tai yra, ne tik ką atiduodame pasaulį, bet ką gauname iš pasaulio. Tai yra įvairūs įspūdžiai, įvairūs jausmai, išgyvenimai. Jų spektras gali būti labai platus. Tai yra ir literatūra, ir menas, teatras, muzika, taip toliau ir taip toliau, kelionės pagaliau, kelionių įspūdžiai ir panašiai. Tai yra, ką gauname per štai tokius... Ir ryšiai su žmonėm taip pat. Ką gauname iš santykių, dėl to, beje, pačia svarbiausia vertybė, vat štai kalbant apie, apie vat štai šito plano vertybės, nes kalbėjau apie meilės prasme, apie pačią svarbiausią. Tai yra apie santykį, apie artumą, apie intimumą santykyje. Na tai ir gyvenimo praktika, ir psichoterapijos praktika, na, rodo, kad jeigu čia yra problemos šitoje srityje, šitoje vietoje, tai gyvenimas praranda ir skonį, ir kvapą, ir džiaugsmą, ir visą ką. Tai yra vienas iš tokių didžiausių problemų šaltinių. Kai kažkas yra blogai santykiuose, ar kai jie nesiklosto, ar kai nėra artumo galimybės išgyventi, artumą, intimumą ir panašiai. Na ir Frankas taip pat kalba apie tai, kad gyvenime yra situacijų, tokių skausmingų situacijų, kai atrodytų, kad tie du prasmių šaltiniai pirmieji, apie kuriuos kalbame, apie kūrybą ir apie, na, ir apie išgyvenimą, na, jie nėra prieinami arba jie labai riboti. Tai yra, žmogus patenka į kažkokią keblią gyvenimo situaciją, nu, neišsprendžiamų sunkumų situaciją. Tai gali būti nepagydoma liga, gali būti artimo žmogaus netektis. Tai yra, nu, tai, ką, su ko pakeisti negalime. Tai yra tas likimas, kurio pakeisti negalime. Ir šia prasme jis kalba čia apie kentėjimo prasmę, kad kentėjimas, kaip neskambėtų paradoksaliai, irgi turi prasmę. Tai yra, kad gebėjimas ištverti, pakelti visą tai, ką mums gyvenimas atneša, gyvenimas duoda, tai, ko pakeisti negalime, na, irgi iš tikrųjų yra labai svarbus pagrindas mūsų gyvenime. Na, ir, gal sakyčiau taip, čia yra gal pats toks žmogaus didingumą parodantis prasmės šaltinis. Tai yra, galbūt kalbėti, nuostatos prasmė. Tai yra, kaip priimti tai, ko negaliu pakeisti. Kaip priimti į savo gyvenimą tai, ko negaliu pakeisti. Priimti, kad taip yra. Kad, na, tai yra, va, taip. Filosofai sako, conditio humana, tai yra va, tokia žmogiška sąlyga, nieko su tuo aš negaliu padaryti. Tas gebėjimas tai priimti savo dvasion yra vienas iš didžiausių dalykų. Tai nedaugelis psichoterapeutų, nedaugelis psichoterapijos mokyklų kalba apie tai. Apie tai, kad kančia yra ne tai, nuo ko reikėtų žmogų išgelbėti, nes dažnai nuo to išgelbėti mes negalime. O kančia yra tai, ko mes galėtume, ką galėtume žmogui padėti priimti kaip savo, na, gyvenimo, savo egzistencijos dalį. Tai nesvarbu, dėl to kentėjimas, na, irgi yra mūsų gyvenimo dalis. Kentėjimas, kuris neišvengiamas. Frankas labai akcentavo, kad prasme turi tik neišvengiamas kentėjimas. Ieškojimas kančių... Nu, masochizmas, ne. Jo, ieškojimas kančių visai kitaip gali būti įvardintas. Man taip dar žavu, kad, nu, taip sugebėti pasakyti, kad labiausiai žmogus gali net pasijusti laisvas, kaip tik tokiom laisvė, kai tu pasirinki nuostatą su savo liga, ar su artimojo mirtimi, ar ten dar su kuo nors. Tai net į galvą šiaip nejaučia, tai baisu, čia, nu, tu vis tiek. Ir rodo pavyzdžius,
galų gale, kaip elgiasi ten toj pačioj koncentracijos stovykloje, kaip vieni virsta, nu, virsta tuo, kai sugyvuliškėja, o kaip vis dėlto kai kas sugeba likti žmogum. Tai vat būtent tas, nu, tokia laisvė rinktis iš labai nedidelio spektro jau. Taip, iš tikrųjų, laisvė susijusi su rinkimusi nuolat. Tai yra, sakyčiau, tas rinkimasis savo pozicijos dalykuose, kurių negali pakeisti, tai yra, nu, aukščiausia laisvės išraiška. Paradoksas. Tai yra, kame žmogaus dvasios didingumas labiausiai matosi. O va, esame jūsų institute dabar, kuris labai gražiai vadinasi HAPI. Tarėsi tai HAPI. O jūs čia su Frankliu turėjot santykį? Ne, tai mūsų institutas rengė egzistencinius terapeutus. Tai yra, mes esame egzistencinės terapijos centras. Žinoma, egzistencinė terapija yra tokia mokykla susidedanti iš eilės mokyklų, iš eilės srovių. Bet viena iš tokių svarbiausių srovių egzistencinės terapijos lauke yra logoterapija, Viktoro Franklio logoterapija. Tai savo mokymo programoje mes turime atskirą kursą logoterapijos. Viena, o antra, mūsų viena iš užduočių, privalomų užduočių mūsų programos klausytojams yra, na, toks, sakyčiau, saviterapijos darbas, kuris vadinasi logoanalizė. Tai yra logoterapija pagrįstas toks terapinis dienoraštis, tai yra kalbėjimas apie save, apie savo rašymas, tiksliau tariant, apie save, savo gyvenimą, nu, per tų pagrindinių vertybių prizmę, per prasmės prizmę, prasmingumo prizmę. Tai yra, tai logoterapija užima visai nemenka vietą mūsų programai. O daug klausytojų? Pas mus mokosi šiuo metu 12 mokymo grupių paraleliai. Tai daug klausytojų. Tai jie yra iš Lietuvos, turime lietuviškas grupės, lietuvių kalba grupės, turime grupės, ir kuriuose mokosi žmonės iš Latvijos, Estijos, Rusijos mokėsi nemažai dabar, šitas skaičius, suprantama, visiškai krito iš Baltarusijos, Ukrainos. Dabar daug yra žmonių, kurie išvažiavo iš tų valstybių, kaip pavyzdžiui Ukraina, Baltarusija ir Rusija, į Europą emigravo, tai tie emigrantai atvažiuoja pas mus mokytis. Taip kad turime tokių įvairių šaltinių ir mokome labai įvairių žmonės savo institute. Taip kad šiuo metu mokosi turbūt virš 100 klausytojų. Na, tai gražu. Būsimų psichoterapeutų. Čia dabar visai į šalį, bet va, kur užsiminiau, kad mes įrašinėjom vienos kolegės Irenos Balčiūnienės tėčio prisiminimus. Jis vežė Lietuvos komandą į Argentinos olimpiadą, paskui grįžo ir čia pragaro ratus praėjo. Tai man kažkaip labai asociacija su, kaip Franklis ten įsivaizduoja, eina į darbą, įsivaizduoja savo žmoną, žodžiu, nu, ieško palaikymo kažkokio. Ir ten tas tėtis Ksaveras Andrašiūnas aprašo, kaip jį tardo, nu, ir ten jau žiauriai pradeda mušti, ir jisai vis pats įvardino paskui rašydamas, kad šaukėsi kūdikio. Dukreliai buvo metų, dabar jau 3, jau jis jos nematęs porą metų. Ir jisai ten pasisodino savo ant kelių. Tau aš pasakosiu. Nes susibėga 6 kagabistai, kadangi išgirdo, kad jis į olimpiadą važiavo, ir jau maždaug pasako kaip. Ir jisai suvokia, kad dabar jie klausys ir kips, nu, jam bando sukurpti bylą, kurios nepavyko Lietuvoje sukurpti. Ir dabar, kad jis turi vieną vertus pasakoti, bet kad jie fiksuos kiekvieną žodį, ir jis pasisodina dukrelę ant kelių, aš tau pasakosiu.
ir nu, rusiškai, žinoma, ten jisai, žodžiu, ir, ir ta, tas vat, vaikas jį gelbėjo keliose situacijose. Tai, nu, tas, grinai, iš karto man Franklio ta elgsena irgi koncentracijos stovykloje, kad kažkas tavęs, jeigu laukia, ar darbas, ar, ar mylimas žmogus, rasti tą ramstį tokiose aplinkybėse. Taip, tai man atrodo, kad daugelį tremtinių prisiminimų, nu, netgi Sruogos šitame Dievų miške, visada yra vat, daugelis tokių leitmotyvų, kurie yra skamba pas Franklį. Galbūt skirtumas yra tas, ten yra daug iliustracijų, bet skirtumas yra tas, kad Franklis šitą patirtį apmąstė filosofiškai ir iš to padarė nu, tokias svarbias išvadas, leidusias jam apskritai pasiūlyti na, tą prasmės koncepciją žmogaus. Tai, o visuose knygose, kurias mes skaitom apie tokius išgyvenimus, ribinius išgyvenimus, ypač kalėjimo, na, iš tikrųjų, tie motyvai iš karto ateina Franklis į galvą, tai yra, kadangi tie leitmotyvai labai artimi yra. Man labai patiko Franklio santykis vis dėlto su kitom visom kryptim, nes jis labai pagarbėjo apie, ir apie Froidą, ir apie Adlerį, ir apie Jungą. Ta prasme, mato kažkokius, nu, tai, kur jis ar nesutinka, ar kur, žodžiu, ar, arba mato, kad, tarkim, Froido ir Adlerio sustatymai labai gražu, kad jisai, jisai parodo, kad tos kryptys natūralus rezultatas, jos turėjo būti, nes jos yra va, tos esminės būties, žmogaus būties komponentės. Ir kad ten kritikuoja, nu, net negali sakyti kritikuoja, jos atsirado natūraliai, būtinai turėjo atsirasti. Ir tik trūksta dabar va, tos dar trečiosios komponentės, kurią jis ir pateikia. Man labai, va, šitas labai gražu, kad nepuola, nu, man atrodo, ten pešasi vis tiek ir filosofai tarpusavyje, ir psichoterapeutai, o, o jo tas sugebėjimas pamatyti, pamatyti ir to būtinybę, ir ano būtinybę, ir, ir kad dar galbūt šio to trūksta. Nu, tai vienas dalykas, apskritai labai įdomu, kad viena pagimdė tris didelės psichoterapijos mokyklas. Na, keturias. Moreno dar buvo psichoterapija. Dar Moreno, bet daugiausiai kalba, nu, Moreno, jis paskui daugiau į Ameriką išvyko. Nu, taip. Vat, tai, o tos trys didelės mokyklos, Froido, Adlerio ir Franklio, trečioji, kaip vienos mokykloje ją vadina kartais. Nu, tai iš tikrųjų, jaugi Franklis pabuvojo pirmuose dviejose, trumpai tiesa labai. Ir, ir turėjo sąlytį ir su Froidu, ir su Adleriu. Kažkuria prasme galima matyti tą tokią, tokią seką. Tai yra, jeigu Froidas daugiau, į, daugiau prie tokių, tokių instinktų, prie žmogaus kūno, prie instinktų, instinktyvios veiklos, pasąmonės, buvo arčiau. Adleris daugiau prie valdžios troškimo, daugiau prie socialinių dalykų, tokia daugiau socialinė pas jį koncepcija yra. Tai Franklio koncepcija yra daugiau dvasinė koncepcija, tai yra, galima taip matyti, kad tai vis aukštyn kyla. Žinoma, man atrodo svarbu labai, kad Franklis tiesiai sako, kuo jo koncepcija yra svarbi, lygindamas ją su Froidu ir su Frankliu, su Adleriu. Na, kalbėdamas apie tai, kad tos teorijos yra ribotos. Kritika čia ar ne kritika, čia tiesiog yra požiūris, na, konstatavimas. Liku, visos teorijos yra ribotos, galima sakyti. Man atrodo, kad tokie didelio masto psichoterapeutai neužsiima
kitų mokyklų kritika. Praktiškai su tuo niekur nesusidursime. Na, ką reiškia maštabiškumas psichoterapijoje? Reiškia platus matymas. Ir matymas, kad žmogus yra tiek sudėtingas, kad jo negalima kaip nors vienaip matyti, teisingai matyti. Kad žmogų galime matyti iš labai įvairių pusių, iš labai įvairių perspektyvų. Štai todėl ir teorijų labai yra daug. Kokia prasmė ginčytis, jeigu aš žiūriu visai iš kito kampo į tą patį žmogų. Ir tas mano žiūros kampas gali būti tiek pat teisingas, kiek kitas žiūros kampas, tiesiog jis yra kitas. Šia prasme, negalime vienu metu žiūrėti į žmogų iš visų pusių. Tai yra, vis tiek mes turime kažkokį vieną perspektyvą. Taip kad vieni kitus kritikuoja, man atrodo, visai kitokio masto psichoterapeutai. Tai yra, kovoji, už kažką kovoji, už erdvę kovoji, už dar kažką, tai arba jaučiasi saugiau manydami, kad jų idėjos ar jų teorija yra pati teisingiausia ir geriausia. Klasikai psichoterapijos tuo neužsiėmė ir žinoma Franklis taip pat tuo neužsiėmė. Manau, kad svarbu žiūrėti su pagarba į visas kitas teorijas, kokios teorijos pasiekėjų to nebūtų. Franklis buvo to pavyzdys taip pat. Tai jau ir jo vien ta frazė, kad kokią terapiją be pasirinktų vis tiek procentas ten tas teigiamų rezultato tas pats. Tai čia. Ta beje rodo ir visi šio laikiniai tyrimai, kad ne mokyklos geresnis ar blogesnis yra, kalbant apie psichoterapijos efektyvumą, kad nėra efektyvesnių ar mažiau efektyvių teorijų, kad yra mažiau ar dar daugiau efektyvūs terapeutai. Tai yra tie, kurie tą terapiją daro. Ir tai priklauso nuo to, kiek tas konkretus terapeutas yra gerai įsisavinęs tą teoriją, kurią jis atstovauja. Arba aš tai pasakyčiau kitaip, kiek jame ta teorija gyvena. Kiek ta teorija nėra kažkas išmokto, o yra tai, kas yra tapę jo tokios pasaulėžiūros dalimi, tai yra jo matymo dalimi. Per teoriją mes matome pasaulį, nes mūsų turi savo asmeninę pasaulėžiūrą. Tai psichoterapija, tas irgi labai svarbu, tai nėra tai, kad aš psichoterapiją žmogų matau vienaip, o išėjęs iš kabineto žmonės aplinginius ir pasaulį matau jau kitaip. Tai manau, kad problema tame būtų. Bet vis tiek žmogus yra paslaptis. Akivaizdu. Tai kodėl nėra ir nebus niekada, esu tikras, jokios galutinės viso apimančios teorijos apie žmogų. Nei filosofinės, nei psichologinės, nei psichoterapinės, jokios. Tai yra, kad Freudas svajoja apie tokią teoriją. Nu, ir žinome, kuo jo ta pastanga baigėsi. Baigėsi gausybė psichoanalitinių teorijų. Kiek jų dabar yra, tai yra konkuruojančios tarpusavyje idėjiškai. Taigi, siekimas sukurti vieną psichoanalitinę teoriją, iš tikrųjų baigėsi gausybė psichoanalitinių teorijų. Taip kad žmogus paslaptis ir sutikti su jum. Nu, toks finalas visai neblogas. Bei mir bist du der Schönste auf der Welt.